Atsibosu vyteniu! Šilta naktis, bet mėnulis šaltas, lipni šviesa sminga į asfaltą. Apšviestas kambarys su grindim, ten gyvena Ernestas ir kvepuoja mirtim. Ernestas dirba fermeriu ir apskritai šaunus jis vyras. Jis per dienas vairuoja traktorių, o naktimis pavirsta į vampyrą. Vampyras fermeris Ernestas pas moteris vaikščioje nekviestas. Kaip plienas kietas jo dantys, lyg magnetas traukia moteris. Traukia moteris, oi kaip traukia moteris. Vampyru virto jis todėl, nes mėgo gerti grūvinąją merį. Dabar tik nusispjovęs ir neklaustamas, kodėl jis nesiliauja karštą kraują gės. Vampyras fermeris Ernestas moteris vaikščioje nekviestas, kaip plienas kietas jo dantys, lyg magnetas traukia moteris. Traukia moteris, oi, oi kaip traukia moteris. O, oh, Ernestas. Mes pasodinsim kaktusą už tas, kurių kraują išgėrė vyrai. O po to kibsim į naujas aukas, juk visi mes fermeriai vampyrai. Va, tai kokia tiesa apie Ernestą. Pats jis pasiaiškins čia, mūsų atrėja netrukus, o su skile irgi pabendrausim.